Dažniausiai burokėlius verdame. Šį kartą juos iškepsime. Tam mums reikės 2 švariai nuplautų burokėlių, aliuminio folijos, burokėlius įviniojam į foliją. Suvyniotus burokėlius dedame į kepimo indą ir galime kepti kartu su kitais kepiniais 200 laipsnių orkaitėje, taip taupydami energiją. Na štai praėjus valandai mūsų burokai ir iškepė. Keptus burokėlius galima naudoti lygiai taip pat kaip ir virtus į įvairias mišrainės ir salotas, jie kuo puikiausiai lūpasi, o taip pat mano skonio yra aromatingesni netgi. Štai orkaitėje kepti burokai.